kas dažnai nutinka man pačiam būnant ant dietos, tai einu miegoti anksti, paprastai jau šio pasirinkimo metu einu miegoti po 9 valandos. Tada geriausia miego kokybė gaunasi, geriausias poilsis. Į savaitės galą, po to, kai mažėjau smarkiai glikogeno, raumenys tada naktį dažnai atsibundi, nes smegenys irgi maitinamos angliavandeniais, atsibundi dėl alkio. Dabar yra naktis iš šeštadienio į sekmadienį, man yra čia idėja iš vakaro nuėjau mėgoti apie 9 valandą. Tada dabar pirmą atsibudau, esu vienam seminare, ne seminare, vienu tokio laido iš Dave Palumbo girdėjęs, kad jeigu atsibundi naktį, 15 minučių negali užmigti, reikia jau eiti kažką daryti, paskaityti, pavalgyti, nesvarbu kas tai būtų, ar po to bandyti grįžti į lovą, nesivartyti, nesikankinti. Aš padarysiu pozavimo praktiką, pavalgysiu, tada grįšiu mėgoti. Čia obolių sidras. Ne obolių sidras. Apple cider vinegar, tai obolių actas. Jisai. Šarmino organizmą. Ir padeda gerinti viršinimą. Va, ypatingai jeigu per čidėj kažką suvalgote, blogai viršinate, tada šitas dalykas tiksai idealiu atveju turi būti. Parodysiu iš arčiau. Neskaidrus, nefiltruotas. Obuliacijas yra gaminamas iš obolių sulčių, tai yra fermentuotos obolių sultys. Čia pilu valgomai šaukštelį, valgomai vienam, atsiprašau, valgomai šaukštai iš akies. Jame maždaug yra 3 kilokalorijos ir ten 200-300 ml vandens, vieno jo negerkite, nes jisai jau bus pats kaip per didelė rūgštis, bet patekęs jau ten į skrandį, į tą visą rūgštingumą, viską sureguliuoja, subalansuoja. Būna, kad aš jį ryte išgeriu dar ant tuščio skrandžio, būna, kad jeigu blogai viršinu kažką, blogai suvalgęs, tada irgi išgeriu. Dabar papozuosiu. Pozuoju čia prastai manioj, čia man yra tokia tinkanti šviesa. Ir jeigu garsiau kvepuoju, kažką dusauju, tai užsidaręs nieko nepažadinu. Valgys ofizė, čia yra tyliausia namo vieta, tai šuoniai grėdės, šuo yra tik svečias, žmonos nepažadinsiu. Čia buvo 6 kiaušiniai, yra kaimiški, jie tai buvo tokie paprastoji dažutė, bet mes iš kaimo šuvininkų kiaušinius perkam. Batonas su sviestu ir česnaku, varškės sūris 13% riebumo, jisai man tik tai dedant subirėjo, taip negrabiai dėjau.
Angliška arbata tai juoda arbata su pienu, su liesu pienu, dietiniu pienu. Čia grikių medus. Tai va toks pirma serija. Šiek tiek pamėgau po pirmų pusryčių, dabar antras raundas bus. Vėl išsikepsiu, dabar 6, dabar 5 kiaušinius. Man nėra nieko skaniau pusryčiam, jeigu kiaušiniai. Ir kai žmonės man, pavyzdžiui, rašo, ko galiu pakeisti kiaušinius, aš atsakau, ką nors pakeiskite, jogurtų, varškę, baltyminių kokteilių, bet neįsizduoju, kas gali būti geriau už kiaušinius. Nes netgi nieko nėra pagal biologinę vertę. Kiaušinis tai yra pilnas kiaušinių sutrinio, yra geriausiai pasisavinamas aukščiausios kokybės gamtoje esantis baltymas. Прескнуем сюда и пипиры. Ir himalajų druska. Gali būti joduota druskos, atsiprašau, joduota jūros druska, dėl to, kad jūros druskoje yra, arba himalajų druskoje yra jodo, kuris gerai veikia skydliaukės funkciją. Tai yra, skydliaukė yra tas organas, kuris didžiąja dalimi atsakingas už mūsų medžiagų apykaitą. Kad su pomidorų padažu. Antri pusryčiai, 5 kiaušiniai, šį kartą su pomidorų padažu. Vėl tas prancūziškas, man atrodo, batonas. Ir arbata su pienu, tas angliškas stilius. Išmokau jo Anglijoje, man labai patinka. Na ir prisipažinkite man, kas iš jūsų nemėgsta virtinukų? Čia ne koldūnai, čia virtinukai su varške. 400 gramų virtinukų, graikiškas jogurtas šiandien, grietinė, bet uginė yra. Vėl mano mėgstama arbata, vėl prie kompiuterio žiūrint video, kad lengviau ir daugiau suvalgyčiau.